Aš svajau greičiau išeiti į dekretą, kad negrįžti į tą darbą. Skamba įspūdingai, per metus 44 000 žmonių bendruomenė grupėje. 20 000 čia turbūt buvo iš tikrųjų po 2 mėnesių net. Influenceriams rašiau, ten pavyzdžiui, mamoms vedančius blogus, kad aš turiu tokią idėją ir ar galite man padėti. Kaip uždarą grupę galima monetizuoti? Leidžiam kokį 1-2 reklaminius postus per dieną, nors tų postų būna virš 30 per dieną. Tada pakeli kainą, vis tiek ateina, pakeli kainą, vis tiek ateina. Kiek kainuoja reklamuotis jūsų grupėje? Savo Instagram'u, kai monetizavau, tikrai labai mažai aš įdėjau pinigų. Jeigu žmogus turi daug pinigų, tai faktas, kad galima per metus laiko ir 50 000 sekėjų surinkti. Bet kaip tai padaryti, neturint lėšų? Turiu jau gan didelę komandą, kuri man padeda. Dėl buities, tai mes su vyru 50/50. Mano pagrindinis darbas turbūt būna ryte, kai jos dar miega, ir vakare, kai jau irgi užmigusios. Moters tokia karjeros sėkmė auginant vaikus, tai šalia labai geras vyras, kuris negulės po darbo televizorių nežiūrės.